Labadiena. Turbūt visi girdėjote apie rapsus apnikusi butrytį, lietuviškai pilkąjį puvinį, kurio išplėtimas laukuose šiais metais kaip niekada gausus. Daugelis ūkininkų susiduria su klausimu, kaip ir su kuo valdyti ligos plitimo laukuose, todėl norime su jumis pasidalinti mūsų neutraliomis rekomendacijomis, parengtomis pagal nepriklausomos tarnybos Vokietijoje pavyzdį. Tačiau visų pirma, trumpai apžvelgsiu ligos biologiją ir plitimo reikalingas sąlygas. Taigi, klimatinės sąlygos šiai ligai reikalingos nuolat drėgnos, 10-15 laipsnių temperatūro ir šviesos trūkumas. Taip pat prie ligos plitimo prisideda labai tankus pasėlis ir didesnė tikimybė užsikrėsti silpniems augalams. Ir turint omenyje pernai metų situaciją su periodu sėjos metu, šiai ligai buvo puikios sąlygos plisti. Ši liga plinta per mechaniškai pažeistus augalus. Tai augalai nukentėjo nuo šalnų ar pažeisti kenkėjų. Tai oru plintanti liga, kuri esant palankioms sąlygoms gali toliau plisti užkrėstame augale arba užkrėsti sveikus aplinkinius augalus. Pirmieji ligos simptomai nuo stiebų ilgėjimo ant pavienių augalų, tai pilkos, gelsvos, spalvos lapų dėmes, stiebų pažeidimai, audinių puvimas ir pilkos, geltonos spalvos pelėsių atsiradimas. Jeigu tokius simptomus matote savo laukuose, turiu jums gerą ir blogą žinę. Bloga žinia yra ta, kad ligos padarinių nepanaikinsime, tačiau gera žinia yra ta, kad panaudoja gerus produktus, galima sustabdyti ligos plitimą augaluose bei neužkrėsti aplinkinių augalų. Čia turime atsiminti, kad jeigu ir neteksime pagrindinio stiebo, tai nėra pati didžiausia problema, nes pagrindinio stiebo netekimas, žinoma, yra didžiulė žala, tačiau su gerai subalansuota tręšimo technologija šoniniai augliai gali kompensuoti pagrindinį stiebą ir remiantis mūsų pačių praktiką, pagrindinis stiebo netekimas turi tik 20% derliaus skirtumą. Ligos stabdymui labiausiai rekomenduojame protekonazolo turinčius produktus, tokius kaip Tilmor, tačiau atkreipiame dėmesį, kad turi būti naudojama didžiausia leistina rekomenduojama norma. Šis produktas turi stiprų poveikį kovojant su ligos plitimu. Taip pat prevenciškai tinkamas naudoti yra Efilor ir Amistar Gold. Taip pat labai noriu pastebėti, kad svarbus yra tręšimas azotinėmis trąšomis. Reikia rinktis sėklos teisingą normą, pasėlė negali būti per tankus. Ir žinoma, rinktis žemkentiškas rapų veisles.